Sveiki, mėlyjeji! Su jumis gyvenimas versle. Laida apie įdomiausius, netikėčiausius ir sėkmingiausius Lietuvos verslus bei žmonės, kurie juos sukūrė. Mes perkame prekes ir naudojame paslaugomis. Tačiau vargu ar dažnai susimastome, kas lypi už to. Tad šiandien, kaip ir kiekvienoje laidoje, susipažinsime su trimis Lietuvos verslais. Šiandien laidoje matysite japoniškų skonių fiestą, spindinčios šypsenos receptas ir šokiruojančios verslo idėjos. Dabar susipažinsime su vienu iš mano mylimiausių restoranų Sushi Masters, kuris neseniai atvėrė savo naujo restorano Vilniaus centre duris. Kaip gimsta išskirtinių patiekalų receptai, o drauge restorano sėkmė, atskleis nuo vaikystės maisto gaminimui nebejinga šefas Vaidas. Sveiki, Dovilė. Sveiki, Vaidai. Labai malonu susipažinti. Man taip pat. Ir iš karto turiu prisipažinti, esu tikrai jūsų restorano gerbėja. Tad labai smagu dabar sužinoti daugiau apie tai, kas slypi už viso to. Labai maloniai stengsiuosi papasakoti viską, ką žinom. Taigi pradėkime nuo pat pradžių. Kaipgi cepelinų šalyje kilo mintis atidaryti japoniško maisto restoraną? Mes nesam tie pirmieji, kurie pradėjo sušius Lietuvoje. Turim patirties iš užsienio, iš Japonijos. Tai norėjom savo visą patirtį parvežti į Lietuvą, savo žinias ir jiems parodė svečiams naujus skonius ir naujas mūsų idėjas. Vaidas stažavosi Japonijoje bei Norvegijoje. Čia mokėsi iš geriausių virtuvės šefų, kurių restoranai apdovanoti Michelin žvaigždėmis. Na, o grįžęs į Lietuvą įgyta patirtimi bei patarimais dalyjasi su kolegomis ir yra Sushi Masters Vilnius šefas. Šiame naujame ir jūsų restorane man dar neteko lankytis. Galbūt galėtumėte papasakoti, kuo jis ypatingas? Šis restoranas Vilniuje bus ypatingas tuo, kad darysime omakase vakarienės. Omakase tai reiškia degustacinės vakarienės, kur svečias pasitiki šefu ir atsiduoda jo rankas. Tai stengsimės naudoti vietinę produkciją, arba bent jau tą, kuris svečias, tarkim, nuo mažens galėjo pažinti kaip skumbrė, upėtakiai ir panašios žuvis. Žinoma, taip pat Europos ir Skandinavijos bei Japonijos produkcija. Na, apskritai, žuvis ir kiti produktai į restoraną atkeliauja iš viso pasaulio – Norvegijos, Japonijos, Ispanijos, Prancūzijos bei Italijos. Šefas Vaidas kuklus apie savo indėlį į Sushi Masters istoriją kalba nedaug žodžiaudamas, bet plačiai prabyla galėdamas gaminti ir bendrauti su klientais. Doviliai pasisekė, ji pirmoji čia išbandys Vaido ruoštą degustacinę vakarienę. Šiandieną mes turėsime 9 patiekalų degustacinę vakarienę. Noriu jums pirmą pristatyti, taip kaip daro tradiciškai Japonijai, tai yra omakase degustacinė vakarienė, kur šefas supažindina su ingredientais, kurios naudos. Tai mes turime Arctic Char, Arktinė palija, turime Bluefin tuna, mėlynpeliakį tuna, turim Hamachi, tai yra Japonijos seriolė, Sybas, vilkešeris, lašiša ir lašišos papilvė. Ir beje yra ungurys, lietuviškas iš Molėtų. Wow, viskas puikiai atrodo ir sakykite, ar tai, ką šiandieną degustuosiu, yra ir jūsų mėgstamiausi patiekalai? Taip, šiandieną pagrindė mes turėsime sašimi ir nigirius. Sašimi tai atspindi žuvies kokybę, o nigiri atspindi šefo technikos sujūbėjimus. Skonių fiesta prasideda. Pirmasis patiekalas – hamiči sašimi jalapeno pipirų padaže. O iškart po jo šefas Dovilė stebina tuno sevičį, kuris sulaukia ypatingo susižavėjimo. Wow, visą galėčiau sukirsti iš karto. Labai labai skanu, labai. Kaip sugalvoti tiek daug skirtingų receptų? Kur jūs semiatės įkvėpimo? Viskas prasideda nuo kažkokios patirties. Kažkur nuėjus paragauti, kažkur galbūt naujas patiekalas, ingredientas, jo skonis ir tada bandoma suderim balansus ir ieškoto geriausio varianto. Žinoma, duoda ir kiti komandos nariai idėjų. Išties labai skanu ir žinau, kad mūsų šiandien laukia dar tikrai ne vienas patiekalas. Taip. Tai nekantrauju visus juos išbandyti. Ir taip pat man įdomu, ar kai gaminate, ar jūsų netrikdo, kad žmonės jūs kalbina? Galbūt norėtų tiesiog susikaupti ir susifokusuoti į procesą. Ne, nes reikia turėti atvirumo. Galbūt yra neįprasta kol kas Lietuvoje, kad svečiai gali stebėti šefo darbus, ypač kalbant apie sushi srityje. Dėl to tai irgi vienas iš tų aspektų, ką mes norime pakeisti šiek tiek, kad taip pat tiek šefas, tiek svečias nebijotų komunikuoti, bendrauti, nes tas maisto perteikimas yra iš sielos, savęs ir perteikti viską svečiu, kad jisai tą visą šilumą viską pasiimtų į save. Išskirtinis restorane ne tik požiūris ar maistas, bet ir interjeras.
Vilniaus senamestyje įsikūrusiame Sushi Masters ypač jauku. Visos detalės autentiškos, o degustacinės lėkštės sukurtos Lietuvos keramikų. Dabar mes perėjom prie nigiri, tai yra vienas tradiciškiausių Japonijos patiekalų, kalbant apie sušius. Šį kartą pirmoji žuvis yra sibas, vilkešeris. Ką norėčiau pabrėžti, šiuos patiekalus galima valgyti be pagaliukų, naudoti su rankomis, dėl to, kad Japonijoje tai yra valgyti su rankomis tai yra visiškai įprasta. Sibas, nigiri, arctic char nigiri, bluefin tuna, otoro gunkan – visa tai ne burtažodžiai iš magijos vadovėlio, o degustacinės vakarienės meniu patiekalai, kuriais mėgaujasi laidos vedėja. Paskutinis patiekalas iš nigirių, tai vadinasi salmono buri, tai yra lašišus papilvė, kurie yra apdeginta ir tiesiog ištirps burnoje. Tai yra vienas iš favorite patiekalų iš mūsų svečių, kurie kai kurie net vadina jį kaip desertų. Dovilės reakcija ypač motyvuoja paragauti šio patiekalo. Vau, ta prasme, tikrai prisiekiu. Sakau, nenorėdama jūs pagirti, ar todėl, kad nežinau, mes čia filmuojam, žiauriai skanu. Žiauriai, tikrai labai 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 skanu. Šefo išmonė bei profesionalumas išties žavi. Smagu matyti, kad gyvenimas čia išties verda. Akivaizdu, kad jums patinka tai, ką darote. Ir man labai smalsu, ar yra kažkokia filosofija, kurią vadovaujatės, gaminamas maistą, dirbdamas čia? Filosofija, manau, yra tai, kad tai turi būti ne kiekybė, o kokybė. Nes tik tais tuo galima nustebinti savo svečius ir, žinoma, patiems mėgautis tai, ką mes darom. Įkvepiančią filosofiją besivadovaujantis šefas nesiliauja džiuginti gardžiais bei Instagramo nuotraukų vertais patiekalais. Toliau meniu ikura gohan ir unaki kabajaki su molėtose sužvejotų unguriu. Šios degustacijos pabaigai turime desertą, tai yra moči ledai, kurie tikrai atgaivins, nuplaus visą paletę ir leis iki galo pasimėgauti ir prisiminti šį skonį iki kito karto. Noriu jums nuoširdžiai padėkoti už tą nuostabią patirtį, burnoje tirpstantį maistą ir iš viso širdies linkiu ir jums, ir restoranui didžiausios sėkmės. Ačiū. Pasimėgaujame įspūdingą degustaciją bei šaunią pažintį vainikavusiais ledais ir keliaujame toliau. Kita stotelė – Kaunas, kur išgirsime dar vieno verslo istoriją. Antrasis verslas, kuriame šiandieną svečiuojamės, yra vieta, iš kurio žmonės visuomet išeina su gražesne šypsena, nei atėjo. O gražesnė šypsena – tai ir daugiau pasitikėjimo savimi bei laimingesnis gyvenimas. Patogiai įsitaisykite, jūsų laukia pažintis su Sandra ir Karoliu. Sutuoktiniai Sandra ir Karolis odontologijos srityje dirba kone 20 metus ir yra jau 6 metus sėkmingai gyvuojančios klinikos dantų estetikai kūrėjai. Sveiki, malonu su jumis susipažinti. Sveiki, Dovilė. Labas, Sandra. Sveiki, Dovilė. Labas, Karoli. Taigi, pristačiau jūs kaip žmonės, kurie džiugina kitus ir jūsų dėka jie išeina su kur kas gražesnė šypsena. Tačiau man labai įdomu, nuo kogi viskas prasidėjo? Kokia buvo pati pradžia? Pati pradžia buvo, kaip ir turbūt daugeliu verslų, nelengva. Reikėjo lėšų, bet labai džiaugiamės, kad savo resursais sugebėjom tai padaryti be kažkokių didelių išorinių investicijų. Pradžioje gimė laboratorija. Laboratorijos dėka daug supratome apie pacientų gydymą, nes ten susidurėm su sudėtingiausiomis situacijomis. To pasekoje kilo idėja padaryti kompleksiškai, kad būtų viskas vienoje vietoje, kad pacientui netektų blaškytis. Taigi, startas toks. Na, o šiandien klinikoje dirba rūpestingiausių odontologų, implantologų, dantų technikų bei burnos higienos specialistų komanda, kuriuos suburti kartu, pasak įkūrėjų, buvo pats didžiausias išbandymas kuriant verslą. Šiame versle jūs dirbate dviese, tai šeimos verslas. Na, tai pasidalinkite, kaipgi sekasi būti kartu ir namuose, ir darbe? Mes esam susitarę, kad darbe tvarkom darbo reikalus, namie jau yra šeima, yra vaikai, tai vėlgi stengiamės visų darbo klausimų į namus neparsinešti. Tai manau, kad ta tokia pusiausvyra ir leidžia mums balansuoti ir sėkmingai judėti toliai. O kaip sekėsi pasidalinti atsakomybės klinikoje? Tiesiog gavosi natūraliai, kadangi man geriau sekasi tvarkyti vairius dokumentus ir buhalterinius reikalus, tai Karoliui atiteko visi organizaciniai klausimai. Taip, tai įmonės strategija, tikslų įgyvendinimas, tai mano pagrindinės užduotis.
Vienas iš pagrindinių klinikos strategijos aspektų bei sėkmės paslapčių yra tai, kad po vienu stogu yra teikiamos visos odontologinės paslaugos. Profesionali burnos higiena, dantų balinimas, dantų implantacija ir protezavimas, estetinis plombavimas, ortodontinis gydymas, vaikų ir suaugusių terapinis dantų gydymas bei endodontinis gydymas. Taip taupamas ne tik kliento laikas ar užtikrinamas patogumas, bet ir suteikiamos garantijos gamybai bei atliktoms paslaugoms vienoje vietoje. Šioje srityje darbuojatės išties daug metų. Nebejoju, kad per juos buvo tikrai daug įdomių atvejų. Tad galbūt įdomiausių galėtumėte pasidalinti? Taip, tikrai buvo daug atvejų, bet turbūt įsimintiniausias, kaip ir daugelį turbūt žmonių būtų, kai pacientas gydytojo kėdėje pradėjo verkti, bet ne dėl skausmo, o dėl laimės. Atvyko pacientė, kuri yra iš užsienio ir reikėjo jai greitai padėti. Gydytojų komandos ir laboratorijos komandos dėka mes sugebėjome pacientą du kartus greičiau sugydyti, nei jis taip pat įsivaizdavo. Tai tiesiog šitas turbūt atvejis mano istorijoje buvo pats smulkiausias. Žinote, man asmeniškai dantų priežiūra išties yra labai svarbi. Man svarbu, kaip atrodo mano dantys ir man labai įdomu, gal jūs galėtumėt su manimi ir su mūsų žiūrovais pasidalinti, tai kaipgi reikėtų prižiūrėti savo dantis, kad galėtumėm džiaugtis tą gražią šypseną. Kažkokios auksinės ar naujos taisyklės nėra. Dantų valymas ryte vakare, tiek su dantų šepetėliais, būtinai tarpdančių siūlai arba tarpdančių šepetėliai. Ir labai svarbi yra reguliari profilaktika, tai yra profesionali burnos higiena, bent jau du kart per metus, kurios metu yra sekama dantų, burnos būklės, situacijos. Dar norėčiau papildyti priežiūros temą, tai kad žmonės klaidingai kartais masto, kad investavus į burną daug pinigų, tarkim, implantavus implantais, atstačius fiksuotais protezais, priežiūra nereikalinga. Norėčiau pabrėžti šitoje vietoje, kad priežiūra reikalinga netgi dar didesnė, nes dėl aplaidumo ar netinkamos priežiūros tiesiog galima pradėti viską iš naujo. Tai reiškia implantų praradimai, o implantų praradimai dažniausiai reiškia ir protezo praradimai, nes tas pats protezas dažniausiai nebetinka sekantiems protezavimams. Tai labai svarbu higieną reguliariai laikyti, taip kaip nurodo gydytojai specialistai. Savo šypseną bei burnos sveikatą būtent dantų estetikos profesionalams patiki ir žinomas aktorius, režisierius Andrius Žurauskas. Klinikoje visos procedūros yra atliekamos be skausmo. Be to, čia siūloma ir unikali paslauga, kurios metu klientai gali pasimatuoti savo būsimą šypseną. Šypsenos pasimatavimas atrodo taip. Pirmo vizito metu nuimami duomenis, kur laboratorijoje pas mus atliekamas maketas būsimas. Sekančio vizito metu pacientas jau savo burnoje užkeltą projektą mato, ne tai, kad nuotraukose ar kažkokiuose muliažuose, bet tiesiog fiziškai burnoje. Tik tokiu būdu jis gali priimti tinkamą sprendimą, nes žiūrint į nuotrauką, tai nėra tai, ką žmogus turi fiziškai. Wow, fantastika. Tai dar yra nebejotinai vienas jūsų klinikos išskirtinumas, ar ne? Nes apie tai dar nebuvau girdėjusi. Taip, laboratorijos dėka ne tik mes greičiau padarom projektus, bet ir pakoreguojame pagal žmogaus lūkesčius, jei to reikia. Išties labai malonu bendrauti su žmonėmis, kurie yra tikri savo srities profesionalai ir savo veiklą vysto su tokia didžiulė meilė. Tai man labai įdomu. O gal galėtumėte pasidalinti patarimais su mūsų žiūrovais, kurie galbūt tik tai masto apie savo verslo pradėjimą? Bent jau aš kokiu principu laikausi tai, kad turi būti gera paslauga, maksimaliai automatizuotas verslas, procesai, jų kontrolė, pinigų valdymas ir vizija, tikslai, strategija ir jų įgyvendinimas. Tai yra mano galva esminiai dalykai, be kurių joks geras verslas neveikia. Noriu Jums nuoširdžiai padėkoti už labai įdomų pokalbį, o Jūs, mėly televizijos žiūrovai, nepasitraukite nuo ekranų, nes po trumpos pertraukėlės Jūsų laukia pažintis su dar vienu Lietuvos verslu. Sveiki sugrįžę po reklamos. Čia gyvenimas versle. Nebejoju, kad daugelis jūsų esate pagalvoję apie nuosavą verslą. Galbūt apie ekologiško maisto parduotuvę, autoservisą, modelių agentūrą, tačiau vargu ar kuris svajojate atidaryti krematoriumą. Nuo mūsų laidos herojai apie tai ne tik pagalvojo, bet ir padarė. Dėmesio į ekranus.
dievaži, krematoriumo standartiniu verslu išties nepavadinsi. Tad smalsaujame, kaip daugiau nei prieš dešimtmetį jo kūrėjams kilo mintis imti šios veiklos. Europoje buvome paskutinė šalis, kuri neturėjo savo krematoriumo. Ir matant, kad visos pasaulinės tendencijos, pasaulietiškas požiūris į laidotuves ateina ir į mūsų šalį, tai tiesiog ir buvo pradėta vystyti krematoriumo idėją, kuri nuo pačios idėjos atsiradimo iki pirmos kremacijos užtruko tikriausiai apie 5 metų. O kaip jūs pats nutarėte prisijungti prie šios kompanijos prieš 5 metus? Mano pačio prisijungimas prie šitos kompanijos buvo susijęs vėlgi su pokyčio darimo bendrai visoje laidojimo rinkoje. Tai tikėjau pačią krematoriumo idėją. Pradžioje prie įmonės prisijungiau kaip finansų vadovas, paskui vienam iš kuriejų atsitraukus nuo verslo, teko perimti pačią įmonės valdymą. Stimulas, kodėl aš nutariau čia prisijungti prie šios komandos, tikriausiai būtų tai, kad mes galime daryti pokytį visos Lietuvos mastu. O kodėl manote, kad šio pokyčio iš esmės reikėjo? Tai vėlgi tikriausiai kiekvienas anksčiau ir vėliau esame buvę laidotuvėse ir tos senosios tradicijos netrodė pasaulietiškai ir tokiu būdu atrodo, kad būtent kremavimas gali išspręsti daugybę problemų, tiek estetinių, tiek emocinių. Tai būtent dėl lengvesnių akimirkų žmonėm, kuriem tenka atsisveikinti su savo artimuoju, tai būtent dėl to mes ir dirbame. Prisijungęs prie kompanijos, Bernardas siekia populiarinti paslaugą ir akivaizdu, jog per pastaruosius 5 metus Lietuvos krematoriumo komandai tai pavyko. Šiuo metu paskutinę valią kremuotis išreiškia, ar šią ritualinę paslaugą renkasi jau kas 5 mirusio žmogaus artimieji. O kaip jūs manote, kodėl yra geriau mirusių žmogų kremuoti, o ne laidoti įprastai? Aš manau, kad vienas pagrindinių aspektų tai yra ekologija, kuo mes dabar visi rūpinamės, nes tikrai kremuoti asmens palaikai yra visiškai netaršus, o jeigu mes laidojam žmogų, tradiciniu būdu su karstu į žemę, tai vėlgi į žemę, į gruntinius vandenis patenka įvairių medžiagų, kurios dalinai ir teršia pačią žemę, kurią gyvena. Tai tikriausiai vienas aspektas yra tas, kitas yra bendrai atsisveikinimo emocija, nes tikrai teko būti ir atsisveikinimuose su karstu, ir atsisveikinimuose su kremuotais palaikais. Tai atsisveikinimas su kremuotais palaikais dažniausiai būna toks šiltesnis ir labiau prisimenamas yra paskutinės akimirkos praleistos su mirusiuoju, o ne užsifiksuoja tas, sakykime, statinis vaizdas gulinčio žmogaus karste. Reportažo tikslas – ne tik pristatyti verslą, bet ir išsklaidyti kremavimo procesą gaubinčius mitus. Tad drauge apžiūrėsime Lietuvos krematoriumo erdves. Atsisveikinimo salės, iš kurių mirusieji perkeliami į patalpą su kremavimo linijomis, nedidelės ir jaukios, o pro stoglangius sklinda dienos šviesa, kad paskutinės akimirkos su velioniu būtų kaip įmanoma šviesesnės. Čia yra ta patalpa, iš kurios karstas iš atsisveikinimo salės patenka, tai yra būtent kremavimo įrenginių patalpa. Čia yra du karstų įkelimo mechanizmai į dvi kremavimo linijas. Iš čia karstas automatizuotų būdu yra įkeliamas į kremavimo įrenginį, tas pats įkelimas trunka iki minutės ir čia yra paskutinė vieta, kur artimieji gali atsisveikinti su fiziniu karstu. Minėjote, kad ši paslauga Lietuvoje tampa vis populiaresnė. Natūralu, taip turbūt nutinka todėl, kad atsiranda daugiau žinių apie tai, kaip tai atrodo, kas vyksta ar ne, tai kokių klausimų dažniausiai klausia žmonės atėję pas jūs? Mūsų kolektyvas per ilgametę patirtį gali konsultuoti įvairiais klausimais. Sulaukėme klausimų tiek dėl to, kaip pats procesas vyksta, kaip, sakykime, pats kūnas elgiasi kremavimo metu, ar tai jisai kažkokiu tai būdu juda ar nejuda, yra mitų, kad kremuojant žmogus atsisėda. Tai tikrai konsultuojame, nuraminame visais klausimais, klausia, kiek palaikų lieka sukremavus. Visi palaikai dažniausiai telpa į 3,9 litro kapsulę. Tai yra įvairių, sakykime, tiek techninių, tiek klausimų bendrai apie tai, ar kremavimas yra pripažįstamas bažnyčios, kaip yra toleruojama, nes žmonės stengiasi neišsišokti ir nedaryti kažkokių tai kitoniškų sprendimų, negu yra įprasta visuomenėje. O kokia filosofija vadovaujatės vystydami šią veiklą? Susidurime su žmonėmis jų vienomis sunkiausių akimirkų gyvenime. Suprantame, kad mūsų profesionalumas atliekant paslaugą, jisai turės, sakykime, teigiamos įtakos atsisveikinant su artimuoju. Tai mūsų ir tam tikras šūkis yra, kad tai yra pagarbus ritualinis kremavimas, kad tai yra, sakykime, pasaulietiška, tačiau išlaikome pagarbą, išlaikome ritualus, kurie čia vyksta. Ir tokiu būdu stengiamės padėti žmonėms. Dirbame jau daugiau negu 10 metų. Pirmais metais pas mus kremavosi tik 2% nuo visų mirusių.
mirusiųjų. Šiuo metu jau fiksuojame, kad praktiškai kas penktas žmogus yra kremuotas, tai matome ir plėtrą. Būtent šiuo metu projektuojama yra ir trečioji kremavimo linija, kuri jau per metus suteiks galimybę kremuoti iki 15 tūkstančių palaikų, kas na, Lietuvos mastu tai yra kas šiai dienai tikriausiai pakankamas. Bendrai vertinant mūsų darbą, tai vis tiek tai yra vėlgi dar vienas verslas, tačiau nepaisant to, mūsų misija yra, kad žmonėm būtų kuo lengviau tos sunkios akimirkos ir na, kaip vienas kunigas yra paminėjęs, kad tas mūsų darbas yra iš dalies tarnystė, tai padedam žmonėm sunkia akimirka. Mėly žiūrovai, šį kartą buvo viskas, ką jums buvome paruošę. Dar daugiau verslo pasaulio istorijų jūsų laukia jau kitą savaitę. Tad pasimatykime sekmadienį 10.30 tik per Lietuvos ryto televiziją.